ačiū. Kas čia vyksta? Mes esame šiandienos internetinės televizijos ir reklamuojam renginį. Ir ką čia mums davėte? Čia arba ta kvepavimo tupus valytis. Nuo kūdikių iki alergiškų tas kosmogis peršalimui. Šilutai darom arba tas iš prieskonio. Ar jaunimo, kas va mergaitėm populiariausia, arba ta, pavastikit, su šafranu. Virglumas, nuotaika, tonusas, prieskoniai, kava, išskirtinės kokybės produktai. Mėgsta turbatas? Labai. Šitą parodžiau, kas merginų populiariausia, o vyrams ir merginos mėgsta tik tiek, kad dėl skonio vyrai labiau perka kavą pakeisti rytinė. Jei kava pusvalandžių, šitą arbatą 3-4 valandas duro žvalumą, darbingumą, koncentraciją, imunitetą stiprinti su imbieru, cinamonu, muskato riešto, kardamonu. Rinkinukai mūsų kas dovanėlių žiūri. Netgi iš tikrųjų labai geras, sakykime, yra giminaičiai, kolegos kokie, kur neikvoja pinigų, tiesiog nuoširdžiai pasveikintis. Aš pernai giminėm dariu. Paimat nupirką sausainių apvalių, 16 žmonių po vieną arbatėlę, jums saugas dovana. Nes čia mėnesių laiko to indelio. Ir kiek toksai rinkinys? 17 eurų. Šiaip viena išėmė, tai čia 1,5 metų užtenka. Turime, kad mums armatos pagaminti reikia va tiek podeliui. Daugiau neįdėsit. Ką jūs dabar ragaujat, 5 litrai pusę šaukšto. Vat kokybę parodyti. Cinamoną visi pažįsta, ne? Palyginimu. Turėme į kitas atšokę, iš tikrųjų. Kadangi sveikatai ir batėlės patys vežam prieskonius, tai kokybiški ir šafranai, vanilės, anktis, karšto vyno pagardai, įvairiausių dalykų. Galiu duoti aprašymą, sugalvokit, prieikit. Gerai, būtinai pareklamuosim video. Kalėdinė mugė reikia čia ateiti.